Labas vakaras, svarbiausius įvykius apžvelgia dviračio žinias. Aišku, pats svarbiausias savaitės įvykis vis dar vyksta ir vyks dar porą valandų. Kalbu apie Europos parlamento rinkimus. Nebent esate dvyliktokas, tada svarbiausias savaitės įvykis jums buvo lietuvių kalbos egzaminas. Apie šiuos ir apie netokius svarbius dalykus šiandien ir pakalbėsime. Pradedam. Vos pasirašius sutartį su vokiečių Rheinmetall dėl amunicijos gamyklos, gyvulininkystės institutas Baisogaloje pradėjo spyriotis, kad sklypo statyboms neduos, nes čia ganosi instituto gyvuliai. O jei jau pradedama kova su užsienio investicijomis, tai geriausia kreiptis į šios srities profesionalus brolius Žygaičius. Ieškau brolių Žygaičių iš Žygaičių kaimo. Na, labas. Tai lydi ką, pusėtina sėkmė tave, ne? Pusė brolių Žygaičių varadai. O ką čia parduodat? Mes parduodam viską. Į pastatus, į žemę irgi parduodu. Į svarbiausią atsiminimus, kurie yra sudėti kiekvieną kvadratinį centimetrą. O kas tokio nutiko, kad viską išsiparduodate? Tai nieko nenutiko. Bet tas ir baisiausia, žinok. Žygaičiuose seniai nieko nebenutinka. Čia taip nubodu, kad nors vilku kauk. Nu, žodžiu, kaukti reikia. Tai aš pakaukiu porą dienų ir po to vėl nubodu. Žygaičiuose dabar taip nubodu ir taip nyku, labiau nyku negu Nykos valsčiuje. Bet Žygaičiai kažkada buvo labai žymus miestelis, visa Lietuva žinojo Žygaičius. Ne, tai aišku buvo, kai vyjom iš čia tą ševroną. Kad skalūnų nekasinėtų. Tai čia ką, tu, vaikeli, aukso amžius buvo. O dabar viskas. Nutylo, nurimo. Oi, gyviausia vieta kas? Va, kapinės. Nu, nes ten žmonės dar kartais susirinka. Žinokit, nepakeliama būties nuobodybė. Na, bet patys kalti. O kodėl dabar patys kalti? Ne, nu, tai padarėm klaidą su to ševraunu. Gal, nereikėjo išvaryti. Būtų čia skaldę tos skalūnus, žmonių atvažiuotų. Amerikoje yra tokia tradicija. Kur randa skalūnų, pastato salūnų. Dabar tai nieko. Tai iš nuobudulio ketinat palikti Žygaičius? Tai bandom. Jau norėjom į Darbėnų su broliu važiuoti, bet ten vietiniai patys tą metano gamyklą išvijo. Žiūrėkit, dabar mūsų kryptis yra Baisogala. Baisogala, ten, kur ruošiamasi statyti Rheinmetall amunicijos fabriką? Tai, brolis jau išvažiavęs ten yra. Tai ką vietą užimti? Ir sklypuką ten gale nusižiūrėjom. Nu, tai būsim Baisogala orka. Tai jūs ruošiatės daryti protestus prieš vokiečių pramonės milžiną? Kiek žinau, patys baisogališkiai tai neprotestuoja. Supranta, kad gamykla svarbi. Investicija didelė. 150 naujų darbo vietų. Ne, tai mes ten su broliu važiuojam neprotestuoti. Mes važiuojam ginti. Ką ginti? Juk ta gamykla yra geriausia investicija į gynybą. Nu, mes ruošiamės Baisogalai ginti avį. Nu, ne į tvartą ten ginti, bet ginti avies teisės. Kokia dar avį? Nu, jūs gal dar nežinot, bet ten, kur stato gamyklą, tai ten yra gyvulininkystės instituto gamykla. Ir ten ganos avis. Kokia avis? Juodgalvė. Ir labai nelaiminga. Mažai ką žino, bet būtent tą avį nupiešė Egziuperi, kai mažasis ten, nu, princas paprašė. Ir tą mažajam princui nepatiko ta avis. Nu, ir tada Egziuperi ten ką nupiešė. Dėžės suskelė. O kodėl ta avis yra tokia nelaiminga? Nu, veislė tokia. Mėsa neskani, vilnos mažai. O dar ta juoda galva, nu, negražiai jinai yra. Juokiasi iš jos va. Vienintelis geras dalykas apie tą avį yra tai, kad 500 hektarų, nu, apie tą avį, yra 500 hektarų valstybinės ganyklos, kuri vaikšta savo vieną į apmastą savo likimą. Va, o dabar viską nori iš tos vargšiukės atimti. Bet avį gal nereikia tiek daug hektarų? Aišku, kad reikia. O pamatytumėt juos, jis va, ja, toj dideliai pievai. Atrodo, kai mažas debesėlis nusileidęs vat iš dangaus. Manau, kad kažkaipgi galima išspręsti avies klausimą ir pastatyti Rheinmetall gamyklą. Na ir kaip tie vokiečiai gali išspręsti avies klausimą? Tai aišku, ką gali jie. Atsiųsti vokiečių avyganį. O tas tiesiog paimtų ir nuvytų avytę nuo žemės. Čia yra žiauriau už tarybinė melioracija. Bet negi dėl kažkokios avies bus sustabdyta strateginė investicija. Oi, čia simbolika. Nustum šitą avį, tai paskui visus kaip avį nustumdys.
Juk ta juodagalvė yra instituto bendradarbė. Žiūrėkit, jei atimam iš jos ganyklą, tai kas toliau? O toliau aš pasakysiu. Plonuos tas avis, kaip ta vargšytė avytė Dolė. Bet rein metal? Ta metal, metal, kiek galima su tais metal? Tu žinai, kas yra metal? Aviai, metal yra peilis, vat. Čia visus žarnakus visus. Bet tai kaip jūs jautri reaguojate į kažkokios baisios... Reaguoju, kaip ir reaguoju, kaip reaguoju. Asmeniškai priėmiau, pats prašau. Nu, tikrai. Nu, matot, mane čia žygaičiuose ir dar, nu, prišmantuosi. Nesikį yra pavadinę avigalvių. Nu, tai širdutę suspaudžia, kai apie aną avį galvoju. Tai tegu tą gamyklą, tegu ieškos kitos vietos. O kokios? Ką žinau? Va. O, tegu stato žygaičiuose. Ko, ideali vieta. Apsidarykit, ne vienos avies. Į darbo vietos, į investicijos, į dėmesys žygaičiams sugrįž. Žinot, dėl tokio svarbaus reikalo mes su broliu savo sodybą galim parduoti brangiai. Gaila aišku, bet tėvynė brangiau. Tai norėtumėte parduoti žygaičių žemę Rheinmetalliui? Ne, tai ne tik žemę, mes viską galim. Į namą, į malkinę, į vištinyką, kur anksčiau buvo. O, da priedo, va, pridėsim skalūnus, kurie po žemę. Parduodam be avies, bet su skalūnais. Nu, žiūrėkit, tikrai geresnė vieta nei baisogalai. O tai kitiems gyvūnams čia netrukdys gamykla? Kokiem kitiem gyvūnam? Kam kurmiams? Žinokit, kurmiai žygaičiai irgi pasitraukė. Šiais metais eina šikt. Dar ne vienos kurmių kružos nemačiau. Ten tušti narveliai, galim parodyti. Žiūrėkit, taip karšta. Einam apsiprausti. Tai kad žinokit, aš maudimuko neturiu. Nieko to maudimuko, va. Pasižiūrėk pas mane čia. Beržų sula, įrodai visą šitą. Žiūrėk. Nori, atsigersim. Gal jūs atsigaivinkit, o mes jau baigiam reportažą. Beržų sula. Im šviežia, ką tu valkiali. Op. Savaitgalį Vilniuje vyko šaltibarščių festivalis. Buvo siekta šaltibarščių valgymo rekordo prie ilgiausio stalo, o kai kurios miesto dalys tiesiog nusidažė rožinė spalva. Žmonių meilė šaltai kefyro sriubai yra tokia didelė, kad šaltibarščius galime laikyti vienu iš Vilniaus simbolių. Šeštadienį, pirmąją vasaros dieną, Vilniuje nuėdėjo jau tradicinis šaltibarščių festivalis. Kaip šią unikalią dieną paminėjo Vilniaus gyventojai, teiraujosi trečios kartos vilniečio iš Vilniaus, pono Viliaus. Labą dieną. Sveiki. Jūs tikriausiai, kaip ir visi, neįsivaizduojate savo vasaros be šaltibarščių. Nu, žinokit, nepatikėsit, įsivaizduoju. Dar ir kaip įsivaizduoju. Gal ir nesaugu bus čia taip kalbėti, bet aš pasinaudosiu Aristoteliu išmintim. Jisai nors ir nebuvo vilnietis, bet vis tiek protingas vyras. Tai vat jis sakė, nors Platonas man ir draugas, bet tiesa svarbiau. Kokia tiesa? Nesąmonė tas šaltibarščių festivalis. Tiksliau, festivalis gal ir geras, bet tik ne Vilniui. Čia visiškai jam ne vieta. Vilniaus istorija neturi nieko bendro su šaltibarščiais. Šaltibarščiai Vilniuje, žinokit, yra invazinė rūšis. Lygiai taip pat kaip Sosnovskio barščiai. Tiesą sakant, iš vis jie galėtų ir vadintis taip. Sosnovskio šaltibarščiai. Bet kodėl jūs taip nusiteikęs priešiškai prieš mūsų tą legendinę sriubą? Juk šaltibarščių galima gauti bet kokioje Vilniaus kabinėje, restoranuose. Brangutė, invazinės rūšis visada išstumė šią anksčiau įsitvirtinusias sriubas. Šaltibarščiai šiandien yra, klausykit, ant kiekvieno kampo, bet kur tu Vilniuje berasi geros agurkinės arba tirštos pomidorinės su ryžiais. Aš jau nekalbu apie pienišką sriubą su makaroniukais. Pienišką sriubą su makaronais? Galima dar cukriuką užbarstyti. Dieve, koks skanumas. Mums tikriniams vilniečiams tiesiog yra skaudu žiūrėti, kaip tos svetimos sriubos išstumė mūsų tas vaikystės sriubas. Su šaltibarščiais tai yra viskas aišku, bet vat pažiūrėkite, kaip agresyviai plinta ta sriuba ramen. Nu, žinokit, per tą ramen mūsų bulbieniai amen. Gerai, bet gal grįžkime prie šaltibarščių. O kodėl tai yra nevilnietiška sriuba? Mano mėla, pažiūrėkite pagal kilmę. Kas galėjo valgyti šaltibarščius, ką? Tas,
kas turėjo daug pieno. Tiesiungiau pieno tą perteklių. O tai yra kas? Karvių augintojai. Pieno daug, jis greitai surūksta vasarą. Kad nereikėtų pilti lauk, tai pradėjo mesti į tą rūkpienį viską, kas papuola po ranką, viskas, kas nereikalinga. Ten burokėliai, ten svogūnai, krapai, kiaušiniai. O tai Vilniuje nebuvo rūgusio pieno? Ar... Brangioji, Vilniuje karvių augintojų buvo nedaug. Tai kiek to pieno būdavo, jį šviežia visą suvartodavo miestelėnai. Nu, supraskit, Vilnius niekada nebuvo miestas, pro kurį teka pieno upės. Čia tekėjo Neris, Vilnelė, Cedronas, Kačiarga, Murlė, bet tikrai ne pienas. Vilnius nuo pat įkūrimo buvo karališkas miestas, o ne rūpenių kaimas. Suprantat? O šaltibarščiai? Šaltibarščių išpopuliarėjimas tai tik ir demonstruoja, kad kaimo žmonės dabar tapo Vilniaus gyventojų dauguma. Ir tikrinių vilniečių šaltibarščių šventė nedžiugino, taip? Jeigu atvirai, tai nelabai geras kvapelis mums apie tą šventę. Matot, kaip jau pasakius, tikriniai vilniečiai, kaip užaugę be rūkpinio, tai, žinokit, nesugeba normaliai virškinti šitų šaltibarščių. Ką susirbi, paskui labai jau dujom išleidi. Tai nevalgot visą vasarą šaltibarščių? Na, žinokit, jeigu atvirai, tai nevalgo. Aišku, kolegom, kaimynam sakom, kad valgėm savaitgalį, kad gaminom, kaip skanu buvo, bet meluojam. Jeigu ir valgėm šaltą sriubą, tai ten buvo arba gazpačio, arba vakarykštė nešildyta minestronė. Na, žinokit, prisipažinsiu, bet labai nustebinot. Na, žinokit, taip, taip. O tas festivalis, tai žinokit, čia iš viso yra kažkoks dirbtinis daiktas. Juk niekur nėra net patvirtinta bendrinis šaltibarščių receptas. Supraskit, na, kiekvienas gaminasi. Taip kaip išmano, jau nekalbant apie tą didį bulvių disputą. Sakykit, prašau, o kas tas didysis bulvių disputas? Nu va, tai gražiausia. Ką jūs nežinot? Klausykit, ar bulvės turi būti šalia, ar galima įdėti jas į sriubą, kad atvėstų? Ar turi būti virta, ar galima ir kepti? O kiaušinį pjaustyti į dvi dalis, ar galima supjaustyti ir į keturias dalis? Nu, suprantat, kažkoks kulinarinis balaganas. Tai kad visi variantai labai geri. Nu, kur jau ten geri? Na va, vienas savaitgalį feisbuke gyrėsi, kaip šaltibarščius valgo su vasabi. Nu, žodžiu, aš jums pasakysiu, komercializuotas ir dirbtinis reikalas tas jūsų festivalis. Kaip ir Božolė šventė. Kaip tai? Taip tai, Božolė šventė yra renginys lengvatikiams. Parduodi pigų jauną rūkštų, šlykštų vyną kaip gerą daiktą. Na, o ryte pagirios baisiausios. Božolė yra galvos skausmas, šaltibarščiai yra pilvo putimas. Na, o žmonės priima taip kažkodėl kaip šventi. Na, tada žinokit, privalau paklausti, ar yra kokia nors sriuba, kuri galėtų turėti savo festivalį Vilniuje? Yra. Ir ji beje irgi rožinė. Ir vadinasi ji. Šaltibraškiai. Taip. Kadangi vilniečiai šimtmečius už Vilniaus turėdavo sodus, į tai braškių užsiaugindavo. O sriuba yra labai paprasta. Sutrini braškes, užpilė šviežių pienų, įdėti truputėlį cukriuko, jeigu norisi. Ir štai jums patys skaniausi šaltibraškiai. Ir patiekti jį reikia ne su bulvėm, o su bulka. Na, atsiprašau, tai vilnietiški šaltibarščiai yra šaltibraškiai. Ir skaniau, ir smagiau, ir pilva mažiau pučia. Aišku, jie netinka tiems alergiškiams. Na kągi, labai dėkoju tikriniam vilniečiui Viliui už pasakojimą apie Vilnių ir šaltibarščių festivalį. Skanaus. Žinot, pakalbėjau apie tas trintas braškes ir užsimaniau tiesiog. Bet bėda. Jokiame restorane tu negausi šaltibraškių. Reikia eiti pačiam į turgų, pirkti braškes, trinti, dėti cukrus. Kodėl? O todėl, kad tie šaltibarščiai ir jų kultas iš vis pasiekė, nežinau, kažkokį beprotybės lygį. Sudėk. Su geriausiu. Dėkuoju.
Aš irgi noriu tų šaltį braškių. Sūrski, reiktų iš paties idėjų, ką reiktų paskirti į tą šventą vietą, kur yra švietimo ministro vieta. Nu, jeigu dar nėra atsisakyta mokytojo profesijos kaip prestižinės šitų vajos, tai skaitau, kad į šitą vietą reikia paskirti tamstą mokytą. Nes anksčiau ir visą laiką būdavo ministrų švietimo, kas tik nori, tik tais nemokytas. Nu jo, darželių direktorės, profesoriai, mažiausiai vienas proktologas. Akademikai, rašytojai, teisininkai, vadybininkai. A kur mokytojas iš didžiosios M raidės? Nu tai gal pakonkretizuokim tada, kur tą mokytoją mes galėtumėme rasti. Lengviausiai būtų aišku rasti tarp rusų kalbos mokytojų. Jų daug yra šita, bet jų vis mažiau ir mažiau reikia. Nu, konservatoriai tikrai jau neieškos ministro rusisto, dėl tarp lituanistų paieškoti. Čia po to, kaip išgaravo 10-ko rašinėlį per patikrinimą. Švietimiečių pasaulyje lituanistas dabar yra žioplius sinonimas. Nu, matematikos mokytoja turbūt nesiūlyti ministrus, nes tokių mokytojų dabar kaip ir trūkumas. Nu, kaip ir fizikos ir chemijos. Muzika, dailė. Mes ieškam švietimo, o ne kultūros ministrų. Tegul kultūros ministrų toliau ten dirba kairys. Jansonas leido. Nu, tai negi ministro ieško tarp fizinio lavinimo mokytojų. Ne, ne, šitie irgi netinka. Per daug dėmesio skirs sportui. Nes ten yra švietimo, šito mokslo ir sporto ministerija. A su sportu pas mumis ir taip viskas gerai. Aišku gerai. Alekniukas vo diską mėto, LKL finalai vyksta, plaukikai baseina turi. Nu tai kas tada lieka? Nu tai lieka darbų mokytojas, dar žinomas kaip darbukas. Ir greičiausiai pravardė plaktukas arba oblius. Pas jumis, buvo mokykloje darbukas, kurio pravardė būtų plaktukas arba oblius? Plaktukas. Ateitų ministras į darbą su tokiu tamsiai žaliu halatu. Vo, už plaukų sušukuotų už ausies kišo aštrai pridroštas pieštukas, kišenėje reiškiasi šitas metras metuoti susuktas į rytę. Nu ir batai apšlapkstyti drožlę medžių. Nu, bet iš karto atrodo, kad žmogus dirba. Mėgstamiausias mano mokytojas buvo mokykloje mano laikais. Būtų idealus švietimo ministras. Net jeigu jis neužbaigtų ten tos reformos ten kokios tais, tai jis bent jau ankilėlį sukaltų. Vis nepraeitų tušį laikas, ane? Nu, Šimonytė sako, kad turi ministro, bet pavardės nesako, žada vėliau. A, nu tai greičiausiai ir bus darbukas. A, laukit matyti dėl to, kad halatą tamsiai žaliai išskalbtų. Ir išdžiovint. Ant kūno išžus. Ir dar kartą norėjome parengti reportažą apie sekmadienį vyksiančius Europos parlamento rinkimus, bet visoje Europoje nutiko kur kas svarbesnis dalykas. Nuo Liepos mėnesio visi parduodami plastikiniai gėrimų buteliukai turės būti su pritvirtintu kamšteliu. Tai turbūt didžiausias pokytis europiečių gyvenime nuo bendros valiutos įvedimo. Su Rainu turistais aš jau pasirašiau. Artimiausiu metu turėtų įkristi pinigeliai. Nu, dabar reikia sklypą kažkaip iš universiteto paimti. Ten zoo tyrimų stotis yra ir tam sklype gyvena jo dagalvės avies patinas. Ne kastruotas, reprodukcinis ir labai labai agresyvus. Lengva, žinok, nebus. Jo, šitas žinok, labai geras yra, jo. Kaip, ne. Aha. Gerai, tai aš žinok... Ai, ministrė Armonaitė, kaip malonu! Šitą aušiukį neprabėkit, prašau. Aš nedėkit. Tuoj tau perskambinsiu, gerai? Tuoj perskambinsiu. Labą dieną. Labą dieną, kurį. Tai žinote, aš juosgi šičia dabargi gaudau, nu supranta. Nu labai, labai malonu, iš tikrųjų labai malonu. Paprastai tai mes per rinkimus rinkėjus gaudomo netvirkščiai. Aha, nu bet taigi jūs esate inovacijų ministrė. Ekonomikos. Ir inovacijų. Nu, šiandien manęs ekonomika nedomina. Ekonomika, šiaip pasakysiu, gerbiama Aušiukai, yra svarbi tiem, kurie turi pinigų. Tai norėjot pasiūlyti kažkokią inovaciją? Ne, aš norėjau paklausti. Kas čia per inovaciją? Štoralai. Čia plastikinis buteliukas. Ne, nu aš kalbu apie šitą. Čia yra naujo pavyzdžio buteliukas, dabar visi tokie bus. Nu, žinote, va, su šita va, jūs va, inovaciją tikrai prašovėte. Kodėl? Geriau jau grįžkite, prašau, nepertraukite manęs prie savo kosmoso programos. Palaukit, kodėl mes prašovėm? Kodėl? Nu, sugadino gerą daiktą. Buteliukai su nimamaisiais kamšteliais buvo tobuli. Čia, žinokit, yra ne inovacija, o aš geriau nesakysiu.
kas jums nepatinka? Kas man nepatinka? Gerai, man nepatinka gerti iš tokio buteliuko. Tai kaip man patikti mineralinį malonumą, kai aš žinokit, negaliu net apžiūrėti šitą buteliuką. Nugi dantis galima realiai paimti ir su kamšteliu išsidaužyti, išsimušti ir susižaloti. Tai nereikia apžiūrėti buteliuką, tiesiog priglauskite normaliai prie lūpų. Na tai gerai, gerbiama ministrė, žiūrėkit, lūpos yra šalia akis. Na taigi gali akis įsidurti, mes abidigi su akiniais, taigi žiūrėkit, va, kai geri akinukai gi braižosi. Jo, blembas nemėgsta, kai susibraižo akinių stikliukai. Va, apie ką kalba. Na, jeigu ir toliau bus tik tokie buteliukai, tai vaikai šią vasarą atvirai galiu pasakyti, visi mažutė bus su apibrozdytom, nusišašuotom nosytėm. Nes vis su buteliuku, žiūrėkit, tad realiai rodau, va, paims, va, ir su kamšteliu užsigaus. Na, tai žinokit, geriausia yra gerti ne iš buteliuko, o tiesiog iš stiklinės. Iš stiklinės. Nu, o jūs pati ministrė, aušiukai, jūs bandėte pilti vat, į stiklinę. Nu, pasižiūrėkit, va, praktiškai aš jums rodu. Va, pilasi per tą, čia taškosi viskas aplinkui, o stiklinė tai tuščia. Žiūrėkit, imat buteliuką, pilat, o kita ranka prilaikot šitą kamštuką ir viskas tvarkoja. Išpilkit visko, aha. Nu, dabar žiūrėkit, grįžtam. Dabar žiūrėkit, pat laikau, ne, buteliuką. O tai su kuria vieta aš laikau stiklinę? Nu, apskritai, kam jūs tuos buteliukus sukūrėt? Aš šankojam ar žmonėms? Pane, tikslas yra labai kilnus. Tiesiog saugoti gamtą. Gamtą? Nu, žiūrėk, labas gamta. Nu, kaip tu jautiesi? Nu, tu jautiesi išsaugota? Nu, nesikeik, prašau, atsakyk. Suprantu, kad čia toks sarkazmas, taip, pane? Nu, žinokit, neužsidyti. Čia kažkam yra smegenyse kamštukas, nes va tokį dalyką sugalvot. Žinot, kas yra blogiausia, kad tu pritvirtintų va tų kamštelių, paskui niekaip neįmanoma normaliai uždaryti. Pasižiūrėkit, kaip jie kreivai už tai viskas išbėga, va tušas, turėsit naugę pirkti. Kaip kreivai? Nu kaip, paprastai, va taip ir kreivai, va šitas va kad skysis ir išbėga. Man tai pusė buteliuko spraito išbėgo. Nu, sakykite, kad nedaug, bet aš spraitą, žinote, perku tik vieną kartą per mėnesį. Aš jums pasakysiu atvirai, esu nu, labai blogai besijaučianti, todėl, kad mano 2 savaičių dozė susigėrė į rankinuko pamušaliuką. Jo, iš tikrųjų labai nemalonu, kai kažkas tai išbėga į rankinuką ar į kuprinę. Ne, apskritai yra labai nemalonu su tais prikabintais kamšteliais. Nu, taip smagu būna, aušiukai, kai pamatai ant gatvės, va čia va kokį kamštuką, paspiris su koja, nu toks, žinot, aš pasakyčiau, urbanistinis sportas, asfalto hokėjas, a, ta. Jums patinka spardyti kamštukus ant šaligatvio? Teisė paspirti kamštuką, tai yra prigimtinė teisė. Na, žinot, jeigu toks momentas nėra išrašytas Biblijoje, tai kažkur tai tikrai yra Magna Kartoje. Kamštelio pritvirtinimas palengvina jūsų rinkimą ir perdirbimą. Nu, tai jūs nepersidirbkite, nepervarkite persidirbdami, va. Pone, jūs iš vis suprantat, kad šitie kamšteliai dažniausiai šiukšlė randama Europos paplūdimiuose. O, kaip jūs aistringai, ministrai, bet aš kaip senyvo amžiaus moteriškė taip suprantu, kad reiškia buteliuką su kamštuku lengviau rasime smėlyje. Palaukit, čia toks tikslas? Tikslas yra toks, kad buteliai būtų surinkti kartu su kamšteliais. Va, koks tikslas? Nu, tai tada jūs šitos pačius buteliukus pririškite virutę prie taromatų. 5 metrai ir netoliau. Nusipirkai, čia pat išgeriai ir pridarai. Aš girdžiu, pane, jūsų pasipiktinimą, bet naujovės dažniausiai tikrai yra sutinkamos skeptiškai, paskui prigyja. Nu, kaip jos aušriuk prigyja, kad nei akis, nei dantis nesugyja nuo to kamštuko. Pane, nu jūs nusiraminkit, aš jums sakau atvirai. Metai kiti ir iš vis pamiršit, kad kažkada tas dangtelis atsisukinėjo. Nu kai, pamiršit, nu. Kiek aš kartu esu Sereikiškių parke, šaškėmės žaidėsi, kur balti, va, paaiškinsiu, kamšteliai nuo mineralkos, balto šaškės, o raudoninio kokolekodos, kaip juodosios, naikinant kamštinių šaškų sportą, nu jūs darote didelę grieką. Atinovuokit, prašau, laisvuosius kamštelius, laisvė kamšteliams, laisvė. Čia ne mano ministerijos idėja, čia visos Europos Sąjungos. Tokia tvarka tiesiog. Na va, eilinis eurobiurokratizmas.
Tam, kad būtų išsaugota planeta. Nu, palikit jūs mūsų tą planetą ramybėj. Nu, geriau eksperimentam savo susiraskite kitą planetą. Va tiesa, ministrė, nu jau jūsų paklausiu, kada rinkimai į Europą šitą parlamentą? Va, koks sunkus žodis. Sekmadienį, ponė. Sekmadienį, oi, tai aš dar turiu daug laiko pasidomėti kandidatų programais. Aš vienareikšmiškai, ministrė, balsuosiu už tuos, kurie pažadės atškimšti kamštelį nuo buteliuko. Vienareikšmiškai aš jiems atiduosiu savo balsą. Laimingai, viso gero, nesirkite, nu, inovuoti. Labas, labas, čia žiūrėk, čia užrinktau skambino. Klausyk, toks dalykelis, gal į Europos parlamento rinkimo programą dar galime įrašyti vieną punktą? Rinkėjams patiks.